Ja, jag får rösta. Det är smidigt. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. Tai žodžiu, šiandien ryte atsikėliau 10 valandą, o mano pusryčiai turėjo būti tarp 6.30 ir 9.30. Tai aš už pusryčius sumokėjau 13 eurų ir galvojau, kad jie ir nuplaukė ir dar net nepavalgęs. Tai truputį susiparinau, tai iš karto pradėjau galvoti, kaip čia išsisukti situacijos ir ar įmanoma šitą čekiuką mano pusryčių perkelti į rytojaus rytą, nes rytoj ryte aš pavalgyčiau tada, susipakuočiau visus daiktus ir judėčiau jau link Lofotenų. Ir visgi pavyko. Paprašiau, čionais, kadangi daug lietuvių dirbo, sakau, papasakau savo situaciją. Ir net pasirašė pats menedžeris, Mykolas. Ir galėsiu rytoj, Liepos 11, papusryčiauti. Tai panašu, kad pinigai nenuplaukė veltui. Ir kas dar šiandien gero įvyko, tai kad kadangi čia tiek daug lietuvių, visi draugiški, tai man parūpino karšto maisto ir gavau ryžių su mėsyte, tai neatsimenu tiesą sakant, kada net gavau valgiau ryžių, turbūt tik prieš kelionę, tai prieš mėnesį. Ir dar čia galiu dabar truputį pasilsėti jų polsio kambarį, tai baiginėjau valgyti. Ir manau eisiu lauką dar gal paskutinį kartą pažiūrėsiu į Nordkapo gaublį, nes dabar pakankamai geras oras, o ar toks rytoj bus neaišku, tai reikia paskutinės kadrus sugaudyti ir bus super. Bet prieš tai dar reikia vieną dalyką padaryti, nes prieš kelias dienas pastebėjau, kad vienoje mano gertuvėje atsirado bakterijos. Ir man pasiūlė, sakau, gal jūs turit verdančio vandens, galit užpilti. Sako, duok čia, įmesim į plautuvę. Jis kalbenkė, tai praplaus mano prapūs gertuvės, ištikėkimės viską išvarys, nes nelabai noris įgerti, kai ten tokios kažkokios ant dugno guli. O aš niekaip kratydamas net kemšu jų, net lipinu. Va, matot, ir be šansų. Visai purtau net limpa kažkokios bakterijos, tai geriau, kad išplautų. Casting on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. O šiaip tai čia nerealiai man sekasi. Ir pavalgiau, ir kavos po to davė, tai sotus. Sušėlės, laimingas ir dar saulė šviečia. Tai super, super. Dienelė paskutinė. Kaip, pavyko? Taip. Nice. Ačiū, kaip naujas. Welcome. Ačiū, žiauriai. Aš ką, siniu. Gerai. Kvapelis jau geras. Neprarūgęs. Be jokių pelėsių, bakterijų. Nes matai, porą paskutinių dienų tai iš viso, nu tik su viena gertu važiavau, ta net negeriu už to, žinai. Biški užkinsiu su viena, ne? Ta nu, turi vėl, karočiui. Jo, jau litriukas, žinai, nestebuklai yra. Nes jos litrinės. Bet jau 2 litrai jau ramiai. Dėkui. Nu, einam dar prie gaublio. Jeigu kartais ir to ryte būtų rūkas, tai žinosiu, kad dar pabuvau prie gaublio su giedru dangumu. Nes dangus tikrai dar pakankamai geras, lyginant su vakar. Čia jau atsiveria skardis toksai. Čia geriau nenusirident. Žmonių nedaug. Nes dažniausiai tai čia būna kosmosas. Visi lipa per galvas prie to gaublio. I'm
Ir čia nes, kai šnekėjau su Vygintu, čia nes dirbančiu lietuviu, tai jis man rodė nuotraukas, kaip atrodo šitą vietovę paskutinę vasaros dieną, tai rugpjūčio 31. Tai jau būna pakankamai tamsu ir galima jau šito vietoj pamatyti silpnas šiaurės pašvaistės užuomazgas. Taip, kad panašu, kad aš vis leidžiantis žemyn ir už kokio mėnesiuko jau turbūt apturėsiu pirmasis normalias naktis, kas iš dalies ir smagu, bet iš kitos pusės, kai tu važiuoji va tokioj aplinkoje, kai visą laiką šviesu dviračiu, tai tu gali važiuoti iki 10, gali važiuoti iki pirmos nakties ir vis tiek bus kaip diena, tai nėra to nerimo, kad kur čia pernakvot, kur pasistatys palapinę. O dabar, kai pradės temti po truputį, tai reikės jau priprasti prie tos vėl normalios rutinos, kad negali įsibėgėti iki pirmos nakties mint dviratį. Reikės jau stabdyti 6-7 vakaro. Bet, nu, čia turbūt grįšiu, laikas grįžti į normalų režimą. Bet dar manau, kokį mėnesiuką dar bus šviesų vakarais. Jam smagu, kad šitas mažylis sugeba. Daug vietos neužima. Čia dronas, čia pultas, viskas. Super. Džiugus drono kadrais. Kokybė taip pat nebloga. Aišku, galėtų būti dar geresnė, bet turint omeny kokią drono kainą, tai manyčiau visai neblogai. Tai ką, vakaras atėjo. Čia taip biški šiandien prakatinau video. Tiesiog su daug lietuvių susipažinau. Čia daug dirba lietuvių. Vieniems viena vasara, pirmoji, kitiems antroji, kai kas jau penktą vasarą iš įlėšinais dirba. Buvo daug šnekos, tai mažai filmavimo. Bet iš kitos pusės per laisvadienį man kartais trūksta idėjų, ką pafilmuoto. Turint omeny, kad esu Nordkapo, tai čia nei pašokinėsi į vandenį, nei pažvėjosi. Tai gali rodyti nebent kaip kojinės kalbi, ką valgai. Ir žinoma, Nordkapo gaublį. Buvo klausimas, šitoj vietoj stovėjo paminklas karaliui, bet jisai buvo patrauktas ir pastatytas šitas gaublys. Ir kodėl taip įvyko, tiesą sakant, net nežinau. Ir nežinau, ar pražepsojau kažkur informaciją, ar tiesiog nebuvo rašoma. Bet gaublys kur kas geriau atrodo. Kai kurie užlipa ant pačio viršaus ir pasidaro nuotraukas, pasifilmuoja. Bet jo, vaizdelis super. Smagi vieta, tikrai verta atvykti. Manau, kada ateityje dar kartą atvyksiu tik tai su automobiliu. Tai šiandien baigiu vlogą, einu ilsėtis, einu miegoti. Rytoj kelsiuos anksti, kad daug pusryčių privalgyčiau ir sėkmingai toliau judėčiau. Iki.